Pamokos tema - kūgis, jo gavimas, elementai. Šį kartą pašnekėsime apie kūgį. Kūgiu vadinama erdvinė figūra, kuri gaunama statųjį trikampį sukant apie ašį, kurioje yra vienas iš jo statinių. Tas statinis vadinamas kūgio aukštine. Kitas statinis yra skritulio, kuris yra kūgio pagrindas, spindulys. Atkarpa jungianti kūgio viršūnę su pagrindo apskritimo tašku.